varžovams ir vėl chaotiška pradžia, o štai čia metimas, kuris turi būti užskaitytas dėl to, kad sirena nuskambėjo jau išleidus kamuolį. Taip, taškai yra įskaitomi, dabar belieka tik sužinoti, kas čia metimo autorius. Atrodo, kad Simas Jasaitis paleido kamuolį per visą aikštę, na, bent jau štai toks metimas gali praskaidrinti nuotaiką, tačiau žaidimas trečiajame kėlinyje, ypatingai jo pabaigoje, Šarūnas Jasikevičius štai tokiu metimu siunčia kamuolį į krepšį per visą aikštį. Neįtikėtinas metimas ir galbūt jis įkvėps Lietuvos komandą sėkmingai finišuoti šiose rungtynėse ir gerai sužaisti paskutinį ketvirtąjį kėlinį. Šarūnas Jasikevičius vėl stambių planų. Turbūt ir pats norės pasižiūrėti šio metimo pakartojimą, bet jis irgi supranta, jog ne tokiais metimais yra laimimi svarbiausi mačai čempionatuose. Svarbiausia, jog komanda pradėtų žaisti užtikrintai. Na štai čia dar kartą galima įsitikinti, jog dar jau net ir skriejant kamuolį laikas nebuvo pasibaigęs. Ir tai buvo 10-asis Šarūno Jasikevičiaus taškas, rezultatyviau už jį rungtyniauja tik tai Rimantas Kaukėnas.